Nu tai va, prašau, sveiki visi, taigi. Kiek centimetrų birka? 17. Follow mane, blėt. Okei, okay. Blaga. Kodėl tu ant kitų visai varai? Atsiprašau, atsiprašau. Ant ko aš varau? Gerbiu visus lietuvius, bet nuostabai aliudzi, nahoj. Nebeliukai visi mane. Stavkės kokios už sveikinimą, bet zaibai 15 eurų sveikinimas ir padarau ir nuostabu, nahoj. Maždaug kokiai mašinai jau esi sutaupęs, gėlikui, nahoj. Ar pistum ištekėjusią bobą už štuką eurų? Tai vėlgi sakau, jeigu boba turi papus arba šikną, arba yra graži, arba man patinka, ir aš dar jai pats 2 centų duočiau, aš dar jai pats 2 centų duočiau, na. Kobančių, na. O čia, blėt, žinai, blėt, si, sustoja, kuo gulėtai man pochų, sen, blėt, žai baltų, na. Tu ką tu klausi, na? Tu žinai, kiek man jie yra meilės, na. Ir aš noriu tą meilę atiduot, na. Na ką, tai čia, kam čia įdomu? Tu duok 2 eurų geriau, ne meilė, blėt. Tai, blėt, visą močius noriu rėkt, na, blėt. Pašla, na, blėt, sabakela, na. Ha, suka, blėt, jebana, blėt, gnida, na, blėt, suka. Atsiprašau. Linkėjimai Eimantui Pabrėžai. Kaip močia tavo laikosi ir kaip su tėvų reikalai? Nežinau, nežinau. Ar myli Šalčiūtė? Nu, ką jinai, tai kad ta Šalčiūtė, blėt, na, vos telpa į Lietuvą, blėt. Pusė Lietuvos, bet užima jos šikna, na, blėt, jebana, ja, na. Pervažom, tai bet rašyk, nu tai girdi, ką man tau rašyt, ką, girdi, aš tikrai neieškau su kačiatin, ieškau, blėt, oi, blėt, bet aš dabar supratau, aš dabar supratau. Netgi tokia vat mintį visą šiandien suformulavau. Kodėl aš noriu į Londoną tragalę? Todėl, kad aš nenoriu gulėt su stajaku ir žiūrėt, kaip tos lietuvės, blėt, ten dirba už 5 eurus, na. Aš noriu šalia merginos, aš noriu kurti santykius, na, o ne, blėt, susirašinėt, girdit. Tai aš jau geriau, blėt, per tą dieną, aš susirašinėju daug per dieną. Bet pas mane varkės, pas mane, blėt, verslas, pas mane, blėt, šou verslas, na. O ne, blėt, labas, ką veiki, blėt. Hui sasi, na, o patai, aš to pasakysiu, blėt, durnelė. Kaip močia reagavo, kai sužinojo, kad kaifuoji ir kaip sužinojo? Sako, kodėl, kodėl, bet girdi. Tai nėra durnas žmogus, tai yra, va, šiaip, nusivažiavęs žmogus. Armanis darovo. Koks kitas iššūkis? Vemulų omletas. Kaip su Šalčiūte, ar bent pizduo, be tačkos, kaip man dabar be tačkos su Šalčiūte pizdu, tu nejuokauk, seniai, tai tu pradžioj tačką turėk, tada tu Šalčiūte pisina, kad nevaikščios piecham, kad pasipisu tam ir eis, bet į darbą piecham, tu čiūchinkis, seniai, aš to atvičiaju, na, kad tu, blėt, galbūt tu į Norvegas koksai, na, gal tu, blėt, švedas kažkoksai, bet gal tu, blėt, suomis kažkoks, na, blėt, durnelė tu, na. Atrodo normalus bachūras. Kam tau visos šitos nesąmonės? Kuo labiau gi nesi durnas. Ai, blėt, durneli, kokios nesąmonės, bet būt super žvaigždė nesąmonė, turėti klestinti verslą yra nesąmonė, uždirbti patylėsiu kiek, čia yra tau nesąmonė, nahoj, pamušti Lietuvos rekordus, čia yra nesąmonė. Žinai, kas yra nesąmonė, nahoj? Ta gaišena, blėt, kuri iš tavo, blėt, mamos, blėt, šiknos, blėt, iškrito prieš 19 metų, va čia yra čista nesąmonė, na. Atsiprašau. Kaip judėdavot su ratais? Papasakok plačiau, kaip judėdavot į pysio oi baliat zai balto. Aš tai mėgėjai, aš tai iškas sakau. Aš, blėt, visada buvau mėgėjas po bazarės. Impisi, blėt, ir bazarinė. Para, dvi bazarinė. Bazarinė, bazarinė, bazarinė. Ištisai bazarinė. Ir bazarinė pies, bazarinė pie kolonų, žinai, kai mojau. Aišku, labai dažnai prisi bazarinė, kad tai arba pizdai duoda, arba išvaro iš ploto, bet kaip sakant, nahui galvot, geriau šnekėt. Dabar, kai nekaifuoju, jau biškai daugiau galvoju, nu. Žymiai daugiau galvoju. Bet vis tiek ir pabazant mėgėjas. iš regbi video. Nu. Kelintą vietą lietuviai paims pasaulio čempionate? 42. Ar turi darbą? Nu, aš turiu klestinti verslą. Aš vėlgi paminėsiu. Turiu klestinti verslą, turiu, blėt, pastoves pajamas. Moku mokesčius, neslėpkime, moku mokesčius. Na. Faktūrų pas mane jau 800 kokie. Atsiprašau. Krepšinis ar futbolas? Blagadariu. Nu, gal, blėt, futbolas, blėt, zajebaut. Krepšinis yra, blėt, vaikų žaidimai, na. O futbolas yra, blėt, zajebys tie, mano.
Сука, добавлю супротонну корему, еду на ММД, нахуй, блядь. Пизда, блядь. Ты риксейка турет, риксейка турет. Риксейка турет, нахуй. Риксейка турет, блядь, не рицауем, блядь, нахуй. Лауки Васрус, Лауки Васрус, iš tikrųjų labai Лауки Васрус. Tu net neįsivaizduoji, kaip aš laukiu Васрус ir šitos Васрус aš laukiu labiausiai savo gyvenime. Kodėl? Todėl, kad šitą vasarą jau planuoju skirti savo. Šitą vasarą, kur buvo, tai skiriau jum visiem, tik tai jum, ir visą save atidavau, visą savo laiką, visą savo, blėt, visą save. Šią vasarą, nors mėnesiuką, pasimsiu savo. Audi yra chujovo mašina. Ну, блядь, не, не хуёво машина заебала. Причём чё хуёво машина, блядь, заебала? По спине лежал, блядь, удиня, нахуй, хуёт, выжинеем, блядь. Висос бобус, блядь, сука, блядь, продажная шкура, блядь, курва, блядь, сука, на неголю. Всё, тебе прошу. Кек мочей мяту, кямду. Верхас, верхас, ну. Тау рейке мергос? Рейке мергос. Ну, кам идому, ко ман рейке? Кам идому? Ви кеквенас ше Летувой, блядь, ну, бевей кеквенас. И жюри саво шикнос, блядь, и рипач бобус, нахуй. Ка я, ска тас бобус, ка тас бобус, эльгетос, нахуй. Ar būsi kada paliaubos su mama? Nemanau. Iš ką sakau, nemanau. Kaip būtų gana, nemanau. Nebent išaiškėtų, kad aš šimtai iš rizikas ir jokių, bet žiūrių nusikaltimų, valandžių gynimo padaryta, kuo aš labai abejoju. Kada mergas susirasi čiortas? Ko žinau, blizdai. Sportuoju vierchas dar, sportuoju. Kaunai apie slabotkę. Kauno Šanhajus. Maybekai. Papasakok tolimesnius ateities planus, kai susirinksi 100 štukų followerių. Kas toliau, ko sieksi? Nu, žinai, blėt, žinai, merginos ieškos, merginos. Nes tu gali mes kaifot. Tu gali įveikti priklausomybės. Tu gali, blėt, pamušti rekordus, nahu. Tu gali pritraukti, blėt, 100 000 sekėjų. Bet prigimties tu niekaip neužgesinsi. Nebent išsikastrosina. Taip kad įpykit, nepykit. Aš tai, blėt, žinai, na. Jaučiuosi kaltas, kad taip yra, bet nu, nesiruošiu aš, blėt, kastruotis, blėt, 27 metų pašli jūs nafui, bet debilai, na. Kiek sveri? 87. Reikės į Londoną pės, čia nieko nebūtų. Reikės į Londoną pės, nors mėnesiukui pabandyt, kad būtų ramu, jau, jūs sakysiu, dėl viską pabandžiau. O taip, tai sakau, nežinau, na, nežinau, nafui. Ko toks nepakačiolintas, čiulbybina? Ko toks žirnas, bet jūs apsispręskite, a ką čia, blėt, imti galvą dar, ką čia, blėt, dar imti galvą. Tuoj, palaukai, GoPro, na, kaip atsisit. Koks tavo sesės vardas, na, Julieta, na. Pistum savo mamą už 100 eurų, gyvenime nepiščiau. Kiek padarė pritapimų visus? Kur planuoji dirbti? Koks svajonių darbas? Nežinau, bet milijardierium, bet dirbti, nahu, noriu, bet sėdėti ir, bet nieko nedaryti, bet durnelė, bet klausimai, aš, bet keisti, nahu, bet strojkėse, bet, nahu, bet pagalbinių, bet pizda, bet jibanutai, baba, nahu, pasitvarkęs Šanhajaus vierchas, taip ir toliau, dėkui. Kiek daugiausiai folių esi iššovęs per parą? Nu, kokiu, bet 20, man. Dulkinai močia, nihuja. Kaip jautiesi, kai su tiek viena diena tampi vis mažiau iš kur kilo? Blėt, suka, reikšti užblokot, na. Kaip užblokot žmogų? Share response. Blėt, neina užblokot suką. Jei ne duchas, gal patartum, kuo geriau dūmus ar paisiuką purkšt, kad tampytų kak nada. Nežinau, sen, bet... Nežinau. Ar ledovos bobos, kuri būtų su tavimi kartu, nutrauktum savo veiklą? Nu, žinai, bet nežinau, ką šia per bobo turėtų būti, žinok, seniai, bet šita veikla man, nu, kaip ir, žinai, na, ir finansiškai tikrai atsistovo ant kojų, ir ateitis jinai yra, o ką boba. Tai, blėt, jeigu normaliai Anglija, ten, blėt, normaliai Anglija, normalus žmogus, tai davai. O jeigu čia kažką kitą lietuvį, blėt, bomžę, nahu, jibaną išpista meškų, blėt, valka tą, nahu, tai piso aš, nahu. Kiek kalorijų per dieną sužalini žirnas? Nemažai. Kodėl tu pitūkas? Nesveik durnelė.
Kiek stumi ant krūtinės blagadarių seniai? 420. Sakei kažkada per live, kad gaiminį. Tai ką, loši šiuo metu? Iškart sakau, kad nieko negaiminu, bet noriu pradėti streaminti nahu, per Twitch'ą, bet kaip sakant, kam įdomu, ko aš noriu. Labai sekundėlę. Ai, nu bet tai. Balečiai generežiai, bet pinint, na, reikia atnaujinti. Nu, tai, kas vat pastebėjo, tai va, YouTube parašiau savo, net, pasubscribinkit, jeigu galit, na, paplatinkit, na. Sakei kažkada per, reikia, na. Laivė minėjai, kad tavo buvusi mergina buvo normali, o ne pradažnai aškūra. Tai kodėl išsiskyrėt? Nu, todėl, kad bet žinai, bet tai ką tu galvoji, na. Kada į Tauragę? Blėsieni, ko man į Tauragę? Aš, blėt, savo, blėt, draugams, blėt, kuriems visą gyvenimą turėčiau būti skolingas, laiko nerandu. O tu man, blėt, sakai, na, hui, Tauragę. Tu ką jokauji? Ką aš ten darysiu, na? Kelių metų pirmą kartą čia vyk apie save, blėt, 16-17 metų. Ar išjungtum savo močią? Nu, žinai, blėt. Kiek sveriai, kai kaifavai, ir kiek sveriai dabar, kai gyveni virho gyvenimą? Nu, priaugo kokių 12-13 kilogramų. Priaugo, neslėpkim. Kas baisiausia buvo pagliūčinę, kai dar kaifavai? Nu, bulėti, kad mentai, va, tai jau sušaudyti norėjo, bet šie žmonės norėjo sušaudyti. Vieną kartą buvo išsiminęs rašyti patarimus, kaip išsilaikyti egzaminą. Ar kažką jau praleidau? Nu, bulėti, nelabai išlinkit, visi supranti, čia Lietuva, čia nėra Anglija. Ir čia netgi žvaigždės, kurie ten po 5 štukas į mėnesį uždirba, jie yra, jie viens kitam vilkaina. Buvo tikrai varkių ir tikrai mažai ten šiesų žmonių, aš tu pasakysiu taip. Ir nesiruošiu šis savo, blėt, kozirius, nahu, blėt, skleisinėti visiems, nors viskas juodom balto parašyta knygose, na. Bet kaip sakant, žinai, ką vat manau, kad išleisiu tokį video, kur, blėt, patyrimai, kaip mes kaifuot. Bet tai vėlgi sakau, ir taip, blėt, nespėjau iš visko pizda. Nuo kelių metų pradėjai keiktis prie mamos, bet nežinau, bet nu, bet 12. Kas tave užmotyvavo būti tokiu nustabu čivaku? Nu, žinai, bet kodėl darai challenge'us visokius? O ką man, bet, daryti? Ne, bulvės kepti, nedėtų į balą. Ko tu sieki gyvenime? Ar žadi, kur vykti dirbti? Kas aš to, bet, pitūkas, nahui, nedėtų į balą. Tai aš dabar verslą turiu, dabar moku mokesčių, dabar turiu klestinti verslą, kodėl dar daibalas prie mane, bet durnelė nava. Tolkas man dabar, blėt, mest, klestinti verslą ir dirbti, bet už 200 eurų, bet į mėnesį, bet ir, blėt, sveikatą gadintis, bet nervus gadintis, bet stresuotum, tarp dėl bajobų končių nava. Jie jokavo, durnelė. Ką aš grigiškai pažįsti, nava? Samyra, nava. Kadagi pagaliau susirasti panikę? Tada, kada turėsiu gelikikę, nava, ir viskas. Kaip sekasi gyvenime, neblogai. Kokie planai ateityje? Ieškoti merginos, bet aš nežinau. Turbūt, kad reikės, nahoj. Palėkti Londoną reikės, manau. Reikės tikrai, blėt, pizda, kaip reikės. Nežinau. Dai balsą, nahoj, čimo išpistas, nahoj. Ar suvalgytum popcornų maišą per parą tą didelį maišą, kur bulvės pila? Nežinau, blėt, Arnoldukas, nežinau, na. Kodėl neieškai kokios panikės kaip maibachytės? Ta prasme, jog stumtų live ir pistų challenge, o ne žartva. Nu, tai senis zaibaltų, nu. Prašau, kas nori, kad tu live vis daryti, bet prašau, tu reikit. Nu ir ką, visos nori sekėjo, blėtsi, į laivą nenori. Blėt, eik tu, nahu, blėt. Lietuvės, jeigu jūs žiūrit laivą šitą, va, šliuchos, nahu, iš pistos, blėt. Atsiprašau. Ar tu pideras, nu, nihoje? Nors matęs ledovų, čivako. Kada į fitneso varžybas? Kada Twitch'in pradėsi? Tik tu Twitch'o, bet kosmosas, nu, kiek ten visko daryti, bet reikia, bet tai baltumą.
Миндугели, гильдия, шаш пордос этого моча, блядь, он фарша, блядь, а шлюха ебаная, шписта, блядь, грибасту ебаная. Артова веикла не трудно сусрасти понятно, по-любому трудно, дело как ты, какая era веикла? Веикла era tokia, как ты, тут играй, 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 тут играй, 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 тут, блядь, тут не сиджи про лайва, не скитал книгу, не жюри, ты только шимтас. Aš niuchinu nagus, blėti, aš, blėti, valgau vėmalus, nahu, kad žiūrėtų 10 000, nu. A ką čia tu šnekėt, bet durnelė? Bica neša jau, nu, ko teisiu nesilaikai, turiu. Ar dar vis eini į kačialką? Nei, nu, laiko nėra. Seniai, sėdžiu skolose, nežinau, kaip gražin, kokie patarimai. Sybalsai iš Lietuvos, sybalsai iš Lietuvos, nieko neslėpsiu. Ką manai apie skvernelį? Valkata. Davai pririšk slydės prie forkopo ir su GoPro ant galvos pom... Eik tu, blėk. Ar kada baigsi live karjerą? Nu, blėks, nemanau, seniai. Nemanau, kad galėsiu aš ką nors gyventi be to, todėl kad vis tiek tu ir turi, ir reikia, ir norisi su žmonėm bendrau. Kas nori būti vienas atstumtas ir niekam nereikalingas? Niekas nenori. O kas nori, tai pabūtų ir greit nebenorėtų tokiu būtų. Ir viskas. Kiek metų teisės stažas? Nuo 2009. Kokia svajonė turėjai būdamas mažas? Oligarchų būtų. Kaip reikalai su motina? Tavo gyvybė grėsia pavojus. Ką renkiesi? Prancūziška laižiaka su Kubilium. Ai, tu durnelį tupliai. Vileika, VS Vilniaus centras. Tai aišku, kad Vileika, blėtrūlė, Vilniaus centras, blėt, malalitkė kitą. Kurį iš trijų variantų pasirinktum? Turėti gražią, bet nelabai protingą bobą? Turėti protingą, bet šmarą? Tu aišku, pirmo, bet ledovas, aš draugų turiu protingų. Aš pats nedurnelis. O boba svarbiausia, kad būtų ledovas, nes... Ką man, atlupti į galvą, bet pažiūrėti smegenis, bet ir dročiant nahui. Jobuntas, ne jobuntas, na. Ta prasme, kaip kilo mintis, tipo, kaip sugalvoji kelti Instagramą ir panašiai. O kur man kelti e-mailą, bet ir pačiam žiūrėti, bet durnelė, ne durnelė, bet...